rusiškai kalba, jis sėda į pas taksistą, taksistas rusakalbis, ir jie važiuoja, ir tas taksistas jam pasakoja, ir aš išgirstu lygiai tą pačią istoriją. Estija bankrutuoja, žmonės išvažiavo, priekybinį laivyną razbazarino. Manau, kad buvo ties momentas, netgi nežiūrint absoliučiai atskiriant politiką, ties momentas, kad tie laivai, kuriuos turėjo laivynas, tai jie šiandien niekur netiktų. Jie, juos netgi nupirkęs Devdesas, jūrų laivininkystė, kurią vėliau nupirko, šiandien sėkmingai dirba su savo laivais, su savo keltais. Aš plaukiau iš Kylio. Ir jie turbūt nebeturi nei vieno iš tų laivų, gal kažkur ten laiko kaip muziejinį. Tai tas turėjo sugriūti, kaip turėjo sugriūti kolūkiai, kurie na, nepasiteisino. Tai šitoj vietoj lygiai taip pat. Jisai tiesiog būtų neišsilaikęs. O ką Vytautas Petkevičius būtų pat? Laidą remia Meistro namai.